Čia aš norėčiau pasakyti, kad netikėta Lietuvos radijas norėtų skelbti, kad 17 val. Vilniaus rotušėje bus sutinkami pasaulio užkariautojai. Niekas nepranešė, kad Kaune taip bus, išskyrus internetą. Ir ačiū Jums, kad susirinkot, kad dar vis einat čia ir tie 3 milijonai ilgai dar šiandien skambės. Ačiū. Antanas Guoga pakvietė šitus šaunius vaikinus į naktinį klubą, kurio pavadinimas, sakyčiau, labai yra simboliškas. Pamišėlių, durnių ar kaip kitaip namai. Juk iš tikrųjų mes esame lietuviai pamišę dėl krepšinio. Mes esam kitokie nei kitus tautus. Bet žinokite, visi patys genialiausi poetai, muzikai ir krepšininkai truputėlį yra pamišę, nes jie atiduoda visą save už tai, kad dabar mes galėsim visi draugę skanduoti. Lietuva! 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 Žalgirio